Labas draugai, su jūsų Evgenijus. Senai rašinėjau tokio pobūdžio video. Kodėl aš to vienų dalykų darau mažiau, kitų dalykų, kurie ne visi žino, kas žiūri mano tik YouTube'ą, nėra timi man, nežino, kiek aš dar dalykų darau, veiklų darau daugiau naujų. Senai rašinėjau tokį video, bet trys veiksmai, kurie žmogų priverčia išlikti toj pačioj vietoj, kuris ir yra. Tai yra nieko nekeisti, nepagerinti jo gyvenimo. Pirmas, nebūtinai svarbiausias, bet vienas iš tokių, tai yra nuolatinis mokinimasis. Tai yra žmogus visą laiką mokinasi, sako, dar tą išmoksiu, dar vieną diplomą, o gal šitus kursus, o šitą YouTube, o šitą video, dar neperskaičiu knygą, laukiu antros knygos, kad ir mano. Tam, kad neįti kažkur tai, nes atrodo, kad va, dar kažko nežinau, sužinosiu ir va tada jau pavarysiu, nieko nepavarysi. Nes taip ir būna, sako, durniam sekasi. Taip, durnas jis nežino, kiek laukia jo problemų, bet jis eina ir padaro. O tas protingas, kuris jis lavina savęs, jis įsivaizduoja milijoną pasiteisinimų, kodėl jam tai nepavyks padaryti. Tai va pinklės yra nuolatos mokintis dėl to, kad mokintis. Antras, labai svarbus toks ir pinklės. Svajonė, kaip nekeista svajonė, tai yra, jeigu aš tą svajonę įgyvendinsiu, apie ką aš svajosiu toliau, kas man liks? Aš noriu į Paryžių, bet kada noriu 25-ais, a po to 35-ais, tai yra, aš negaliu gyventi savo svajonės, aš negaliu patirti to kažko, nusipirkti, įsigyti, pamatyti, nes tada kas man liks? Aš liksiu nogas. Tai vat tas negyvendimas svajonės ir tas svajonės turėjimas, Tas kaifas, motyvacija, ta svajonė, aš taip svajoju, gyventi pietuose, skrisiu lėktuvu ir dar ką nors. Žmogus lieka ten pat ir nieko nesikeičia. Ir trečias, tai yra dirbti. Dirbti. Ir kada man, ir dirbsiu, ir vėl dar problemų, ir dar darbų, ir iššūkių, ir projektų. Vis dirbti, bet neužsidirbti. Trys problemos, kurios neleis jums pajudėti iš vietos ir neleis pasiekti daugiau. Pagalvokite apie tai. Su jumis buvo Evgenijus. Tikiuosi, šis video jums padės. Ačiū. Kiek. Labas vakaras visiems, su jumis Aliencium ir aš jos ambasadorius Astijus. Šiandieną turime live antradienį 20 valandą, transliuojam vis kitų laikų, žiūrim, kuris jums patogesnis, kada jums smagiau žiūrėti. Ir šiandieną pakalbėsime apie gyvenimo konceptą. Kaip susikurti tokį konceptą, kuris duotų rezultatą jūsų gyvenime, kad viskas eitųsi sklandžiai, tvarkingai, kad nebūtų visokių duobių, kalniukų. Apie visus šitus dalykus mes pakalbėsim su savijautos treneriu, net ne vienerių daugelio knygų ir mokymo autorium Evgenijum Černyšu. Tai sveiki visi dar kartą, matau jūs sveikinatės, paprašysiu jūsų pasidalinti transliaciją, uždėkit emociją kažkokią, galite dėti kažkokią grupę, kur žmonės tobulina save, užsiema asmeninių tobulėjimų, jiems rūpi jų gyvenimo kokybė, tai visa šita medžiaga yra skirta tokiems būtent žmonėms. Pažymėkite komentarę savo draugus. Galbūt ši informacija bus naudinga ir jiems. Tai matau sveikinatės. Labas Viktorai. Labas Diana, sveiki Lina. Malonu matyti, kad esat. Labas Aldai. Sveiki visi. Taigi. Pradžioje video, matėte trumpą Evgenijaus video, pradžioje laivo trys priežastys, kodėl mums nesiseka, tai vat galėsime tas temas paliesti. Parašykit gal komentarę, kokia tema jums būtų svarbiausia iš jų, kaip manot, kodėl nesiseka, arba vat kažkur gal stringat, gal kažkur pradeda daryti ir sustojat, gal pasibaigė motyvacija, nepasiekėt kažkokio tikslo, gal trukdo aplinka, gal trūksta kažko, vat, tie faktoriai, tie dalykai, kaip manot, kurie jūs stabdo. Ir tos klausimus atnešime skirdienį, būtent
mums rūpi tas tobulas gyvenimo konceptas, gal taip pasakyti, būtent tai, kas padeda mums, ką mes turime daryti, kad pasiekti savo tikslus, įgyvendinti svajones ir kas svarbiausia, tai daryti ne per skausmą, o natūraliai taip, kaip mums savaime gaunasi, išeina ir yra malonu ir patogu. Gerai. Taip, tai dar kol Evgenijus jungias, pasidalinsiu trumpai, kad nepamirškit, jog Janson organizuoja stovyklą kovo 4-11 dienomis, skrendam į Madeirą. Tai bus geras laikas, geras oras, gera kompanija, daug visokių mokymų, praktikų, tai žodžiu, laukia įdomus nuotykis. Jeigu jums kyla klausimų, ar tai jums, parašykite, mane domina, aš noriu ir mes galėsime suorganizuoti trumpą 15 minučių 10 pokalbį su Evgenijum ir jis atsakys jums tos klausimus, ar tai tikrai jums. Labas, Evgenijum. Labas, Astijau, labas, draugai. Įdarbinau tave, kol tavęs nebuvo, sakiau, duosiu darbo, bendrausiu žmonėm. Jeigu su žmonėm galima. Nesudėtingas darbas, ne? Nu, man ne, tikrai. Tikrai ne. Tik ir pasirodo, tikrai ne. Nors aš buvau įsitikinęs absoliučiai šventai, galėčiau, nežinau, prisiekti, kom tik nori, kad to niekada nebus. Ir vat kaip įdomiai, ne? Kiek iš mūsų neturi rezultatų dėl to, kad nedaro, kas jiems skirta. A ne, įdomiai kaip. Gerai, Astijau, mes šiandien apie ką? Taip, mes šiandien apie gyvenimo konceptą ir koks jisai turėtų būti, kad mes gautume gerus rezultatus savo veikloje, savo asmeniniam gyvenime, kad būtų mums nekančia daryti kažką, eiti darbą, nežinau, eiti sportą kažkokį, vat iš viso, kas yra reikalinga, gal kas iš viso yra tas konceptas, gal kiti nesupranta, nuo to pradėkim. Kas, o iš tikrųjų, nu, pavyzdžiui, draugai, parašykit, pas mus šitoks atviras laivas, čia nėra kažkokių tai, nei iš mūsų pusės įsipareigojimų, nei iš jūsų, mes čia bendraujame kaip draugai, pasistengimės, aš dėka jūsų klausimų, irgi taip pat augo. Bandau suvokti, ne, ir save suvokiu daugiau, ne, galbūt jūsų klausimas užuda. Ir man ne kažkokia tai kelio, nes pagalvo, o, man irgi tai opi problema, ne, arba, o, man reikia irgi tai sužinoti. Kaip, kas jums yra? Gyvenimo strategija, gyvenimo konceptas, kas yra? Kaip, koks turėtų būti gyvenimas, ne, arba, nu, konceptas labai gerai, ne, tokia kompiliacija kažkokia tai veiksmų, poelgių. Kokia tai turėtų būti, kad būtų išskirtiniai rezultatai? Nu, paprastus rezultatus, man taip nepatiko, ką jis pasakė, nu, normaliai gyventi, gerai gyventi, jo, tai visi kaip ir neblogai gyvena, bet išskirtinių. Nes jūs čia kodėl, tu, kad jūs gerai gyvenat, bet norit kažką daugiau. Tai kaip manote, kokiu reikia? Vat man labai bus įdomu paskaityti, netingėkit, tiesą pasidalinkit, būtinai nepamirškite, nes kuo daugiau mūsiškių, to linksmiau gyventi. Astijau, tau pavyzdžiui. Kol kažkas atsakys. Klausimas sudėtingas, žinau, bet. Nu ką, tai pirmiausiai tikriausiai yra tas atsakomybės prisiėmimas. Vienas iš dalykų, kad turim suprasti, kad man atrodo, kad tas svarbiausia yra, kad viskas, ką aš dabar turiu, ar kur aš esu, tai privedė mano kažkokie veiksmai, kuriuos aš dariau. Ir turiu prisimti už tai atsakomybę ir apie tą linkmę galvoti. O paskui jau visokios ten disciplinos eina ar kiti dalykai. Be šito tiesiog anie neveiks, nes neprisiversi, nenorėsi, nedarysi. Bet žinai, kokia tu sudėtinga tema, jo, sakai dabar. Kaip žmonės nemėgsta prisimti atsakomybę, ne? Nu, iš esmės. Nes tai yra tokio kelio pradžioje labai. Ir jinai, nu, jinai ne diena, ne mėnesis, jinai labai skausminga, nes prieš tai gyvenai sakydamas, nu, ką aš galiu padaryti, nu, kiti, o dabar, ir kaip tau pavyko, pavyzdžiui, tą sutvarkyti,
kiek užtruko laiko? Tai ne per dieną tikrai, nežinau, ar vis laikį idealiai pavyksta, vis tiek, kaip čia pasakyti, visko įvyksta tam gyvenime, tai tiesiog man kodėl gal pavyko, todėl, kad man jau aš dėjau tokią ribą, kur supratau, kad reikia kažką daryti. Viskas, nes tiesiog nebetenkina taip, kaip yra. Ir pradėjau ieškoti va, tų sprendimų, žinių. Ir va, kaip supratau, kad turi galvoti pradėti nuo savęs, kaip atsirinkti, ko klausyti, kokią informaciją priimti, kaip daryti. Ir va, po truputį, kokią pusę metų klausiau tavęs, turbūt YouTube, kol prasidėjo kažkokie realūs veiksmai. Tai va, jau kažkada esu tai sakęs, bet čia va, yra vienas iš tų dar tikslų, kodėl darom va, šitus, va, aš asmeniškai kodėl darau laivus šitus ir kalbam, todėl, kad kažkam nereiktų pusės metų. Nes tada nebuvo pas ką paklausti, ar va, kažkokių realių rezultatų, tu nebuvo aliancijų, tokios bendruomenės nebuvo, tų žmonių nebuvo. Tai buvo gal kažkokia kita bendruomenė, bet tiesiog nebuvo kur nueit, pas ką paklausti, kažkoks susitikimas ar dar kažkas. Tai man reikėjo pusės metų, kad aš pradėčiau kažkaip intensyviau domėtis, mokymus įsigyčiau ir pradėčiau keistis. O tas pokytis, nu kokie 2 metai gal dar užtruko paskui. Šiaip atrodo, kad pasikeitė. Bet praeina pusmetis, žiūrėk, kad nieks ten vėl kažkokie naujovės atsiranda, paskui dar kažkas ir tas, nu, tie kalniukai tokie, kol jie neišsilygina ir įsviruojamės. Kaip sakau, vis atkrenta. Taip. Nu, čia dėl tų kalniukų, tai čia viskas, sakykime, nesudėtinga. Jeigu mes, sakykime, esam 5-oj klasėj, išmokom viską, ką reikia išmokti 5-oj klasėj, išlaikėm egzaminą ir sako, okei, ačiū, mes eisim vėl į 5-ą klasę ir čia būsim. Ir kalniukai prasideda, kada tu nori perėti į 6-ą. Ir dėl to žmogui atrodo, nu kas čia vyksta, liktai aš ten susitvarkiau su savimi, nu sakykime, emocinių intelektų, ne, ar su kažkokiais ten, nežinau, reakcijom į kažkokius įvykius, ne, ar su gyvenimu, bet kažkodėl tai vėl tai iškyla. Tai tiesiog, kad tu lipi į kažkokį kitą lygį, labai viskas paprasta, į kitą klasę. Pasakyti, kad liekant toj pačioj klasėje nieko atsitiks. Nežinau kodėl, taip yra. Aš tik galiu konstatuoti faktą, o taip sukurta mūsų, nu kaip žemės trauka. Nu, gravitacijos dėsnis, nu yra tiesiog, kodėl, dėl ko, nu va tai yra ir viskas. Ir nereikia su juo žaisti, nereikia šokinėti nuo aukštų pastatų. Taigi, gerai, draugai, kažkaip taip, nu sunkus klausimas, aišku, čia iki to gyvenimo koncepto aš irgi ėjau ilgai. Ilgai jau ir aš galbūt ir įvadą tokį padariau, ne, pasakiau, kad iki kiek, ten, nežinau, 40 metų, gal net vėliau, aš šventai tikėjau, nu tiesiog, kad, nu, tai, kaip, nu tiesiog tai nebuvo net mano, nežinau, laukia tokia galimybė, kad aš, tarkim, dalinsiu žiniomis, sakykime, mokinsiu žmonės, rašysiu knygas, ir kad tai yra, nu nebuvo mano laukia, tai nebuvo jokios galimybės, įsivaizduokite. Bet kaip nekeista, tame, ką aš netikėjau, nemačiau, nejautau, nekaip, esu pasiekęs turbūt aukščiausių rezultatų. Kaip keista, ne? Ir aišku, tai mane nuatvedė prie gilesnių suvokimų, paieškų, iš tikrųjų, kodėl taip yra. Kodėl taip yra? Ar yra kažkoks gyvenimo konceptas, ne strategija? Nes strategija tai yra tokie veiksmai, ką atlikti. Vat, man daugiau strategija yra tai. Atsakomybė, ten reakcija į įvykius, ten darbas su savimi, aš paskui apie tai plačiau pakalbėsiu. Viską žiūrėjimas kaip į pamokas, ne, tarkim ir taip toliau. Nu, čia toks, kaip aš šiame pasaulyje gyvensiu, kaip aš, nu, kalėjime vienos taisyklės, nesakykime, nežinau, ten Afriko kitokios, ten tokios, nu, suprantat, ne? Tai čia taisyklės, sakykime, kurios yra. Ir tu tar su juom jau pasirinki ir gyveni. Bet būtent kaip keista, ne, kad nu, tiesiog aš nežinau, matot, kažkas gyvenime nuo vaikystės ten galbūt ar kaip, jį nešė tą upę, nu ir vat, to srovė nešė, vis gyvenime taip ir pragyvena visą gyvenimą. Neblogai, bet tiesiog vat, toj srovėj auga, progresuoja, nu, viskas gerai. O mano atveju taip nebuvo. Tai yra, nu, niekaip nebuvo panašu,
20 metų, kad aš darysiu, ką darau. Ir dabar keista, ką pasakytų tai visi ten neurofiziologai ir taip toliau, kad tave formuoja aplinka, čia taip, ir va tu toks, ir todėl tu būsi toks, kokia tavo ten, nežinau, šeima, aplinka, miestas, gintis, jo, o pasirodo ne. Ir aišku, tai man leido gilintis į ezoterinius dalykus, į reinkarnacijas, į įvairius tokius dalykus, kurių, nu, paprastas žmogus net nesidomi. Ir aš daug ten ką atradau, tai man ir padėjo suprasti save, ir pakeisti tą gyvenimą būtent konceptą, pakeisti būtent savo gyvenimą ir, nu, sakykime, performuototi jį visai kitą kryptimį. Kodėl aš apie tai kalbu, nes gal kažkas iš jūsų čia yra tokių. Tai nereiškia, kad aš atsisakiau savo savybių. Savybės mano ir aš kaip asmenybė, čia labai irgi svarbu, aš likau tokia pati. Bet mano realizacija, misija, pašaukimas, nesakykime ten talentai, ta prasme, tai realizuoti talentai, jie pasikeitė visiškai. Nereiškia, kad aišku, ten negali daryti verslo, kaip darėjai, ne, viskas ok. Čia aš nekalbu apie tai, bet vis tiek gyvenimas visiškai pasikeitė. Tai, o įsivaizduokite, jeigu pas jūs taip pat. Nu, aš pažiūrėjau, kad nu, negyvenu taip, kaip turėčiau gyventi. Nuo vaikystės. Vat nebuvo aišku. Nu, tarybų sąjungų gimiau. Nebuvo jokių ten YouTube'o, Facebook'o, nebuvo Instagram'o. Tu matėjai pilkus namus, pilkus žmonės, išdaužytas gatvės, smirdučius, dūminčius, tas automobilius ir taip toliau. Nu, jūs matėjai tą, kad ten tiesiog. Nu, buvo baisu. Ir aš nežinau, kad gali būti gražiau. Bet man tai iš karto netenkino. Aš supratau, kad kažkas čia ne taip, kaip matricoje kažkokia jautiesi, kad nu, ne taip turi viskas būti. Kažkas čia negerai. Jo, kažkas negerai. Ir man sakydavo, nu ką tu čia, kaip ponas kažkoks, ką reiškia ponas? Mes ponai buvom tarybų sąjungo gimimo, tai neaišku, kas tas ponas net. Ir po to, kaip jau aišku, ta civilizacija mūsų ten, ne, nu, sakykime, mes atsirado technologijas, mes matėme koks pasaulius, aš galvoju, a, vo, čia jau įdomiau, o čia jau smagiau, o čia kažkas tokio, kad jau panašu, kad jau matau tame kažką gero įdomaus. Kam buvo taip? Paspauskite, nežinau, parašykite man. Kam buvo taip, kad pas jūs buvo kažkoks tai gyvenime lūžės? Ir jis nebūtinai taip kardinaliai, ne, nežinau, dirbat fabrike ar išėjote vienuolyną. Nebūtinai. Bet buvo. Kad buvo taip. Ir tai, nu, suprantat, kodėl aš apie tai kalbu, kodėl, vat, kaip Astijus pasakė, kodėl mes čia sėdim. Nu, kodėl mes čia sėdim? Nu, be abejo, mes kažką pasiūlysim jums, kažką stovyklą pakviesime, ne? Nu, okay, viskas okay, bet todėl, kad mes matome didžiulę prasmę savo pirmiausia, nes mes tą patys patyrėm. O pas mūsų taip sutapo, Astijus, nu, kiti aljansų nariai, kad mums yra, nu, svarbu pasidalinti tai, kas svarbu mums. Nu, taip yra, va, taip, vat, kažkokia, mes negeresni čia, nu, aš už savęs sakysiu, ne aš geresnis, ne aš jaučiuosi čia kažkoks aš fainas, susidėvinęs, gal taip galima pasakyti. Kad vat, koks aš geras čia sėdžiu ir pasakoju, dalinuosi. Ne, tiesiog vat, tu jauti poreikį, nes nu, jeigu tai man padėjo, kaip aš galiu laikyti tai savyje. Jeigu man tai patitiko, aš tikrai žinau, kad daug nu, labai dideliam procentu žmonių taip pat yra, jie gyvena ne savo gyvenimą, jie veikia, daro ne savo darbus, jie negyvena tą gyvenimą, kurie galėtų gyventi, kuriame būtų laimingesni, 100%. Ar taip lengva, ar man tai atsitiko netyčia, nu, nežinau, aš ten daugelis dalykų tikiu, ir karma, ir laisvą valią, ir įvairių dalykų, nu, labai tokių daug įdomių dalykų, visuma, kažkur tai gal man iš tikrųjų padėjo, nu, tiesiog, kažkur tai turėjau valios disciplinos, kažkur tai atsidūrė tokioje vietoje, kad nebuvo ką daryti, nebuvo kur dėtis, teko užsiimti savimi, taip susiklostė viskas. Todėl tai, nežinau, man tai labai svarbu ir labai gilu tai, ir aš labai tikiuosi, kad jūs irgi pagalvosite apie tai vakare, ryte, kur norite pasivaikščiodami parke, pagalvosite, kad jeigu jūs darytumėt visiškai priešingai negu ką jūs dabar darot, kas būtų? Nebūtinai, kad jums taip turi būti. Jūs palaiminti, jeigu pas jūs viskas ok, jūs einat to keliu ir jūs norite taip eiti, nu, kažkas galėtų būti geriau, tada vat, atvežiuojate kažkus mokymus, įsigijat, kažkur tai palavinat save, patubulėjat ir juda toliau, ok.
Bet yra daugybė žmonių, kuriems reikia lūžio. Reikia kitą gerąją prasme, nereikia jos laužyti, bet reikia. Nes kitaip bus prastai, kad bus labai blogai. Ypač suprantant, kad jeigu mes negyvename kaip, nežinau, kaip turime, dėl ko mes čia atėjome, visos tos pamokos, visos problemos, nu, yra pamokos, jos su mumis atsitiks ir jos sunkės. Ir nors žmogus, jeigu eitų savo gyvenimo keliu, jeigu jis eitų iš tikrųjų kaip turi, tai jis turėtų klestėti, jis turėtų, nežinau, energiją nemažėti, jis neturėtų senti. Nu, kiek tai įmanoma, ne tokiu greičiu, kaip įvyksta dabar. Jis turėtų būti protingesnis, išpintingesnis, didesnis jo rezultatas gyvenime. Ne? Nu, tai būtų tokie vaizdu, kad va, žmogus kažkur tai eina ir jis kyla, jisai, ne, nu, mes turėtume tai jaus, bet dėja gaunasi, kad regresija. Ir ta regresija, ne, tas degradavimas, aš nebijosiu to žodžio, ne, jisai pradeda vykti labai anksti. Nežinau, aš taip kaltinu gal greičius, kurie dabar yra, bet dabar labai anksti. 30-35 metai ir žmogus sotus, gražus, jaunas, nu, kaip ir, bet vat viskas, jis jau ridenasi žemyn. O taip neturi būti. Jūs suprantate, negalėjome statyti taip, kad, nu, kažkiek pagyvenau, o jau nuo 35 galvoju apie pensiją. Jūs įsivaizduojate, kad čia žmogaus misija tokia, tikslas. Nu, čia utopija. Nu, kas sakykit, taip toks tikslas, parašykit man, noriu pamatyti. Taip, taip, o ką čia? Vis tiek visi mirsim. O vidu jauti, kad ne taip viskas. Tai va, todėl toks gilus pamąstymas apie įkipį vadas. Tai Evgenijau, čia tokį jokį pavyzdį, šiaip koks kaip prisiminimas, va kažkoks, nežinau, draugų susitikimas, ten nesimatėjai 5 metai, ar ten 10 klasiokų kažkokių ir tikrai matai, kad tie žmonės labai skirtingais keliais nuėjo ir kažkaip anksčiau visą laiką atrodo, tai va, ten universitetą baigė, ar ten bet tėvai geriau gal gyveno kažkaip, bet kai pradedi bendrauti ir pasigilinti tų žmonių istorijas, kad visai ne tie dalykai, kažkokie, kažkam tiesiog viskas einasi, atrodo, kaip sviestų patepta, o pas kažką ten bankrotai, skirybos, dar kažkokios ten lygos, netekys ir kitos problemos atsiranda. Taip, taip, taip. Tai aš va taip ir paklaus noriu tada dar patikslinti, tai tas žmogus, jis iš to, neranda savo to kelio, taip galima sakyti, kodėl va, pradeda mažėti energiją, viskas prastėti. Nu, čia neatsakys įskyrus kitaip, nu, gali per fiziką, nu, fizinį kūną, ne, nu, kad mūsų ten lastelės sensta, viršsvoris, ten problemos gyvenimiškos, užgulė pečius, nu, bet man įdomiau kalbėti ezoteriškai. Žmogus nenešantis jokios naudos, nereikalingas čia. Nu, jis nereikalingas. Ir aš nekalbu apie tos tokios, kad va, pensijos amžių pakels, va, matot, nenori mokėti man tą pensiją, čia jos niekada nesulauksim, ne? Tai negi gyvenimo tikslas savo pensijos. Todėl aš esu įsitikinęs ir aš žinau daug pavyzdžių, tada pakankamai jauni ir taip toliau, nu, tikrai, nu, ten 50 metų, 55, nu, tai koks 60 metų, kaip čia dabar. Be genetinių jokių lygų, be kažkokių nelaimingų atsitikimų žmonės tiesiog užgesta. Bet tik pažiūri, ką jie darė, nieko. Tiesiog, nu, tiesiog, jie buvo geri, jie buvo dori, jie nedarė nieko blogo. Bet jie, nu, kokia nauda? Minimali. Tiesiog. Ir tada aš žodžiu galvoju, tai kaip dabar čia, taip Dievas negailestingas, ar čia kažkaip pas, nu, kodėl? Ir nėra atsakymo tame, jeigu mes ieškome atsakingų už mūsų gyvenimą kitur, išorėje, ne savyje, vat kaip aš jis sakėjo, čia aš esu, vat aš esu čia atsakingas. O išorėje neatsakingi, ne Dievas, niekas už mano gyvenimą. Ir aš tada, nu, suprantama, tai jūs galite patys padaryti tokią analizę, nu, dabar leidžia, jo, socialiniai tinklai leidžia padaryti analizę. Ir jūs pamatysite, kas užgesta. Nu, tie, kurie nieko nedaro, nieko nesiekia, neturi svajonių, kurie, nu, tiesiog jaučiasi kažkokiam aukom ir jie užgesta. Kas klesti, kas energingas, kas viturys, tas, kuris turi ką veikti, kuris dega, kuris kūrė. Nesvarbu, aš nekalbu dabar, kad reikia daug uždirbti, ar būti kažkokiu ten superstaras, turi ten senas. Ne, daryti tai, ką žmogus skirti. Ir va čia irgi, kur pirmas žingsnis. Aš prieš esu akiumybę.
jeigu mes kalbam taip, nu, ezoteriškai daugiau, ne, tai aš pastatyčiau dar, kas esi tu. Prieš atsakomybę. Nes atsakomybė eina jau strategija. O kas esi tu į koncepciją. Nu, tai yra tokia kompiliacija, ne, aš jums pasakysiu sąrašą. Kaip susikurti, nu, aišku, aš negaliu, nes pavyzdžiui, pas mūsų stovyklos vyksta, savaitę mes konceptus mokymus vedam, tiesa, mes jūs šiandien pasiūlysim, va, konceptus mokymus. Aš jūs pademonstruos, kiek yra ten tiemų. Bet aš jau pasakysiu tokius skirtinius momentus, tas, kas mėgsta dirbti su savimi, mato tame prasme, aš jums duosiu, iš kokių sudedamųjų dalių kūrėsi jūsų konceptas gyvenimo. Ir jūs galėsite pratestuoti. Nu, kažkam pavyks, kažkam ne, nu čia laivas, čia nėra mokymai. Nes pas mūsų konceptus mokymai, tai ten 20 valandų mokymų. 20 valandų mokymų, ne va tokio sėdėjimo. Tai šiandien va, jums duosiu pasiūlymą ir plus bus dovanų bonusas 30 minučių mano asmeninė individualios konsultacijos. Tai čia dovana 500 eurų vertės. Nu čia aš jūs viską papasakos. Tai ir todėl aš pastatyčiau prieš atsakomybę. Nu, gerai, pradėkime, ne, tarkim, kas yra nėra gyvenimo konceptas? Tai yra gyvenimo strategija, tai yra metodai, taisyklės, ne, tai technikos, metodikos, kaip gyventi čia šioje žemėje. Paralelė, jeigu nesuprantat, ką reiškia, nu, jūs žinote, kad kai dega raudonas, jo, šviesoforas signalas, nereikia eiti per gatvę, nu, arba važiuoti, nereikia, čia yra taisyklės, jeigu jūs pažeisite, jūs susižalosite. Gal stipriai, gal nestipriai, gal mirtinai. Taip pat yra nematomos taisyklės, nematomi mūsų poelgiai, mūsų mąstymas, mūsų reakcijos į įvykius, mūsų komunikacijos su žmonėmis ir taip toliau, taip toliau. Apie ką aš tik tai ir kalbu, turbūt paskutinis 10. Nu, nekalbu apie marketingą, nu, tai akivaizdu, kad yra kas kalba. O tokiam tėmom, kaip aš kalbu, mažai kas kalba. Taigi, yra gyvenimo strategija. Gyvenimo strategija, pavyzdžiui, mano, kuri man neša sėkmę ir tik pradėjo. Tik pradėjo, aš nesakau, aš gana net nepradėjau. Nu, tik formuojasi, kiek užtrunka pasikeisti. Jeigu aš 30 metų gyvenau, nu, sakykime, ne to keliu jaunų, saliginai, tai kiek, nu, 10 metų reikia susikoreguoti, pasikeisti kitą žmogų. Taigi, tai yra atsakomybė, Astijus visiškai teisingas, sako, tai yra atsakomybė, ką reiškia? Jeigu aš prisijimu atsakomybę už viską, kas vyksta, ne už visus ir kitus, o už save ir savo gyvenimą, nu, ir aišku, visus polgius ir tai, kas ateina į mano gyvenimą. Tada aš suprantu, jeigu aš tą sukūriau, reiškia, aš tą galiu ir išspręsti. Jeigu aš neprisimu atsakomybės, reiškia, nu, ne aš nesukūriau, reiškia, neišspręsiu. O ką? Ir nieko gero. Toliau, viskas yra pamokos. Ta prasme, aš čia kaip siela, kaip esybė, kaip norit vadinkit, tai viskas mane mokina tą didesnę asmenybę. Ir čia yra technologijos, ten, ką rodo, situacijų suvokimas, jų pradirbimas, viską aš irgi tai duodu mokymuose, čia nėra problema, čia nėra sudėtinga. Toliau, talentai. Bet talentai daugiau kaip profesija. Nes talentas yra, nu, kitoks dalykas, jis eina į koncepciją, bet iš esmės tai kaip profesija. Kaip aš save pritaikysiu šiame pasaulyje? Strategija. Čia yra strategija, ne konceptas. Kaip aš pritaikysiu? Čia yra sprendimas. Ir toliau galima plėsti, ne, tai reiškia, kokie tikslai, kokie svajonės, ne, ir taip toliau. Ten jau čia daug visko apie tai yra, iš esmės, ne, ir jūs va, taip gyvena reikia. Jeigu jūs neturi tikslų, jeigu jūs neturi svajonių, jūs nieko nepasieksit. Jūs kažkur duneš, neaišku kur. Suprantat, atsakomybės neprisimsit, aš vis nekalbu apie kažkokią tai. Nu, aš kalbu dabar išskirtinius rezultatus gyvenime, ne mūsų, ką mums leidžia sociumas mūsų, ne. O žinot, kai man juokinga, ne, mane čia kažkas pavadino, sako, sociumo galima, taip jau, socialinis egzorcistas. Žinai, atskleidė visuomenės kažkokias tai tarpusavį, ne, problemas, parodai tiesą, ne, taip įdomi, socialinis egzorcistas. Tai jokiaus, žmonės jau mėgsta prigalvoti, kai įdomių epitetų. Ne, tikėtina, kad taip, panašu. Jo, nes parodo to, kas nepastebi žmogus, nepamato arba nesupranta prasmės. Nesakau, kad aš toks visas, aš klystu, aš mokinuosi, bet, nu, taigi, suprantat, gyvenimo strategija yra tam tikri veiksmai, tam tikri polgiai, tam tikros taisyklės, tam tikri, nu, dėsniai ir visas tai, kas su to susiję, kuriuos turi žinoti kiekvienas žmogus. Tada jis čia jaučiasi kaip puikiai.
jis nepyksta, jis nesitikė, jis nenusivylė, jis neturi iliuzijų, jis supranta, kad žmonės, yra tokie, jis moka, nu, tas patys mano mokymai yra, vat, mano trečia knyga, vat, tik ką mokymai baigėsi už vakar. 3 savaitės mes mokinomės, ne, tai irgi tas pats, kaip suprasti save ir supranti mus pasaulio. Ir žmonės tos, kurie yra tenai. Tai va, čia yra strategija. Dabar, nežinau, Astriu, gal kažką aš paskui perėsiu prie koncepto, bet aš noriu duoti, gal kažką gal apie kokią stovyklą papasakom, nes žinau, kad galite spėti šokti traukinį, bet jinai bus nugyliai ezoterinė, kurios aš senai nedariau, aš ten. Tai va, galim pakalbėti truputėlį, kaip tu pasakojai, kad darbas, kad kalbėjom. Įdėk stovyklos temas, įdėk stovyklos temas apie ką bus, šiandien įdomių mokymų. Aš įdėsiu temas, tada kol aš surasiu jas, noriu, kad tu pasakytum, bet apie tuos vidinius pokyčius, buvo net ir klausimas toksai, kada įvyko esminis lūžis pokyčiams. Ir ar toksai lūžis gali įvykti, pavyzdžiui, dirbant su savimi nuosekliai, ne padedant mokytojui, pavyzdžiui, stovyklą. Taip, bet aš prieš lūžius, nes jis skausmingi, todėl aš už mokymasi ir tokie, sakykime, nu, pokytį nejučia. Aišku, žmogus tada taip neįvertina to ir neužfiksuoja ir jam atrodo, nu, čia taip savaime gavosi. Nu, taip, mokinausi pas tave gynio 2 metus, bet visiog viskas dabar gerai gyvenime. Tai nesusijai su mokymasi, ne, o prie ko čia, nu, būna taip, ne, viskas ok, bet sakau, kad tai būna. Todėl aš prieš lūžius. Lūžis, be abejo, tie mažus tokie lūžiai, galbūt skilimai, ne, aišku, jie vyksta mokymo dėka, be abejo. Visas mano performatyvumas yra, kaip čia sakyti, kad aš save transformuoju, aišku, dėka mokymo, insightų, suvokimo, jo, kada kažkas, ir tu, oh, wow, jo, labai sunku, kada yra problemos, paaiškinsiu, kas yra lūžis, ko labai taip nežinau, mėgsta dėl ko, to, kad yra šou. Wow, į mane ten sulaužė, aš ten pasikeičiau. Tai yra skausmas, tai problema, kuri užsifiksuojama pas mūsų smegenyse. O smegenys, nu, mūsų, turi tokį apsaugos priemonę, ten tokį, nu, turi dalyką, čia psichologija, tiesiog pasidomėkit, kuri jums vėl sukurs, vėl ieškos kompiliacijos veiksmų, įvykių, personų, panašių, jo sąlygų, kad vėl įvyktų lūžis. Jūs norit gyventi visą laiką strese? Jūs norit visą laiką lūžį? Nu, taip yra įrodyta, čia psichiatrija, čia ne ašgi sugalvojau. Nu, tiesiog, taip yra. Tai yra įrodyta, kad mes taip veikiam. Suprantat, todėl žmogus, jis hop kažkoks tai problema, ne? Aišku, mūsų tas protas, jis protingas, jis įmeta mūsų į problemą, kuri buvo, kad mes ją praeitume. Ne, jisgi ne kažkoks iškrypėlis, ne? Jis įmeta, bet žmogus dažnai nepraeina. O protas vis veda. O įsivaizduokit, kaip sunku perėti problemą. Todėl aš nenorėčiau, kad, nu, aš nenoriu aukti per problemas. Aš noriu aukti pats, kad aš noriu. Tai sunku, bet tai lengviau negu laužyti save. Todėl mano tokia nuomonė apie tos visus lūžius. Jeigu sakyti, tai pasakyti klausimą, ne, kada įvyko asmenis, nu, matot, aš toks pakankamai užsispyrė žmogus ir mane ten kažkokiu lūžiu taip sulaužyti, kad aš vieną rytą atsikeliu ir ten, nu, nežinau, kam nors tai būna. Tai vis tiek toks lašas po lašo prieina toks momentas, kad tu negali jau taip pat. Nu, tu negali taip pat. Ir tada tu kažką padarai kažkokį sprendimą, prie kurio vis tiek tu apie jį galvoji galbūt mėnesį. Taip pat buvo įsiskirti, nu, prieš, čia, ten nežinau, kiek šitų metų, ne, gal 12 gal. Jo, ir taip pat buvo išsikrausyti iš gimto miesto, taip pat buvo, kad nu, pradėti padėti žmonėm mokinti jos. Jūs galvojate, ką aš atsikėliau ryte ir man ten kažkas, ar aš pasimeldžiu ir man Dievas atsiuntė, nežinau, laišką ir ten tą balandį, kuris numetė man ten alyvų šakelę, nu, kaip jūs įsivaizduojate, vyksta čia knygose, tai kokio nors ten. Vienuolis pardavė imstą, suprantat, ką nors, 6 serija, nu, čia viskas žaidimai, kurie naudoja marketingistai, kad uždirb pinigų. O mes, nu, naivūs tokie, pamaloninti tais tekstais, tai visom taip ir kaip fainai ir smagu. Tai kad mes neieškom prasmės ar neieškome žinių, kaip pasikeisti save geresnį. Mes ieškome, kaip pamaloninti save.
Tokia vat, žmonijos, tokia vat, vat, dabar yra tokia problema. Ieško, kas man čia gera ir faina. O ne, kad čia man naudingo, mano asmeniniam progresui. Deja. Todėl tas lašas po lašas buvo. Bet jisai, nu, aišku, stumimas. Ir mystika yra tame, kad tau susiklosto tokios sąlygos, kad tu negali jo, nedaryti to, to, kas tau ateina. Bet kodėl? Todėl, kad aš norėjau to. Aš iškojau tiesos, aš ir savo, nu, savo norėjau suprasti. Aš iškojau tiesos, kas aš, noriu suprasti, kas aš. Žinot, tu pradedi, sakykime, prašyti Dievo ar ko parodyti, nes esi nepatenkintas to, ką turi. Nors, taip, materialiai viskas pas tave labai gerai. Bet tu esi nepatenkintas. Ir tada sakai, nu kaip, nu ne taip viskas. Noriu, kad būtų taip, kaip reikia. Noriu, kad būtų dėl ko aš atėjau. Noriu, vat, matot, vidinis gilus ketinimas. Kur tu, vat, nežinau, jūs jo beldėsi ir pradeda tau tada gyvenimas pradeda tave laužyti, kaip jūs sakot apie lūžį. Nes tu, kodėl laužo gyvenimas? Nes tu nesupranti, ko jis tave mokina. Tu nesupranti, ką jis to nori parodyti. Na? Ir jeigu pas jūs, jūs tikite su ko, kad jūs paliksit piniginę, nežinau, kokiam nors rajone, ant šalygatvėje ir jie nepavoks. Nu, kaip pavyzdys. Bet realybė yra, kad pavoks. Ir jūs nusivėlėt nuo to, kad žmonės nesižiningi, bet tai nekaip nesusiję iš jūsų jūsų gyvenimą. Tai ne prie ko. Jūs negalite valdyti kitų žmonių ten, norėti, kad jie būtų, tai yra nacizmas, fašizmas ir taip toliau. Negalite, jie yra, kokie yra. Ir vat šitas. Šitas yra, vat, vat tai laužo mus. Bet iš tikrųjų mokina mus atsikratyti iliuzijų, neadekvataus pasaulio suvokimo, atsikratyti iliuzijų dėl žmonių, dėl santykių, dėl daug dalykų. Ir tada galim vadinti taip, tai lūžiai, tada taip galim pasakyti. Bet tai, jeigu supranti, kaip funkcionuoja šis pasaulis, ką aš ir, jo, ir mokinausi, išmokau ir mokinu jūs, tada tu, nu kaip tave pažeis, kaip ką su tam padaryti. Jeigu tu žinai, kaip funkcionuoja, jūsgi nebijot vairuoti, jūs nebijot, nežinau, dar ką nors, maisto gaminti, nežinau, ten dar liftais kilt. Kodėl jūs žinote, kaip jie funkcionuoja? Taip pat galima sužinoti, kaip funkcionuoja jūsų kūnas, organizmas ir pasaulis, kuriame jūs gyvenate. Astiu? Na, Evgenijau, paminėjai, kad pasikeitė, nes to norėjai ir aš prisiminiau kažkoks, nežinau, toks iškilo, ar serialas kažkoks buvo, ar dar kažkas, ir ten buvo avarija kažkokia, ir žmogus komo, ir jis atsibūdo ten iš tos komos, ir ten giminaičiai kalba, va, viskas, jau šitas įvykis, tai jį pakeisis, ten jau tikrai daugiau ten ir ten nedarysi. Ir ten ar tas daktaras ar kažkas pasakė, žmogus po tos traumos gali pasikeisti tik tai tada, jeigu jis norėjo pasikeisti prieš tai. Toks buvo. Tai tu kažką panašaus ir paaiškinai čia. Taip. Aš turiu, daug turiu situacijų, man teko laimę bendrauti su daugybė žmonių, gerų, blogų, nežinau, dėkingų, nedėkingų, nuoširdžių, aferistų, visokių. Visokių, tūkstančiai žmonių. Yra taip, tu esi teisus, aš prisimenu, kur ten, nežinau, netiktis, panetikties ir žmogus nedaro išvadų. Kažkas trys komos ir jis toliau balevoja, suprantat, nu, man šokas. Aš net nedaleidžiu to, kas su man atsikti, aš bandau užbėgti už akių ir ne faktas, kad man pavyks, ne, nu, aš suprantu, kad tarkim, tas pats kūnas, ne, mirtis, avarija, ten kažkokios lygos, ne, tai ašgi suprantu, kad aš nejaunėjau kasdien, ne, tai aš kažkaip jau noriu, o ne, o kiti, vat, nu, čia, taip. Tai teisingai sakai labai, kad, nu, man labai nuostaba kėlė, ne, aišku, čia ne mums suvokti ir dabar nežeminu kažkokių kitų rasių, nes yra ir pamokos karma, yra ir rasių, ir žemynų, ir šalių, ir, nu, įvairios, ne, tai, nu, pagalvok dabar, ne, kaip būna Indijoje, ne, užvagystė ten, nu, ne tik Indijoje, bet gentis įvairios, ne, užvagystė nupjauna pirštą. Tai yra žmonių, kurie nupjauti visų, visi pirštai. Reiškia, jis jam pjovė, jis vėl vagė. Kažkas, aišku, pasiteisės, tai jis neturi ką valgyti ar ką. Nu, bet ne pas visusgi žmonės ten aplinkoje, ne? O pas jį visų, 20 kartų. Recidivistai ten, 7 kartus teistis. Jūs suprantat, ne? Būtent žmogus nenori keistis. Čia irgi, ir aš kartais galvoju, gal tokią karmą prisiema, kad mus parodyti, kad mes nesikištume į kitų gyvenimus žmonių, nes mes nieko negalim pakeisti. Nieko. Ir čia mūsų jo protėvai, tėvai sako, žmonės nesikeičia per savo patirtį. Taip, jeigu jie nenori keistis, jie nesikeičia.
ir niekas jų nepakeis. Taip, čia vat irgi. Jo. Aš noriu pasidalinti, ačiū tau, Evgenijau, noriu pasidalinti apie artėjančią stovyklą, įdėjau visą programą, kad bus tokia daugiau ezoterinė, darbas su savim, su energijų valymu, išgryninimu, naujų prisigerų emocijų, energijų pridėjimų, intuicijos aktyvizavimu. Ir talentų, ir tikslų, ir ten daug visko bus. Taip, ir turim tokią naujieną, ta agentūra, su kuria mes organizuojam šitą kelionę, ir tiesiog ten yra galimybė įsigyti sumokėtinai, jeigu yra kažkokių finansinių šiuo metu nestabilumo ar dar kažko, tai galima pabendrauti, ten susitarti ir žodžiu, yra visokių galimybių. Jeigu jums neaišku dar, ar ta kelionė jums reikalinga ar naudinga, galima suorganizuoti pokalbį su Evgenijumi trumpai ir aiškiai pasakysit, ko jūs tikitės, pasakys, ar tai jūs gausite. Taip, nu, žinot kodėl, to, kad daug žmogus sakys, Evgenijau, tu ten man išspręsi visas problemas, sakysiu, tau nereikia skrysti. Supranat, tai va čia kartais gerai. Aš išmokinsiu jūs pačius spręsti. Tai yra daug svarbiau ir neįkainama. Ir čia irgi atsakykite savo klausimą. Nu, ką jūs atsisakot, ką jūs galvojate? Kitais metais, vėliau, kitą kartą, niekada. O taip. Taip. Iš tikrųjų galim pereiti ne prie to koncepto sukūrimo, kas eina. Aš gal norėčiau paprašyti dar žmonių, vis tiek yra nemažai dabar stebinčių, parašykit aš arba pliusiuką, kas yra praėję konceptus mokymus. O, jo. Nes konceptus mokymus. Tu įdėk tiemas, kad gal, nes čia kažkas buvo stovyklos, buvo dvi stovyklos, tai reiškia, jau ten 20-40 žmonių jau praėjo gyvai ir yra įrašas. Tai tu įdėk tiemas, konceptus, tai pažiūrėsim. Nu, ir parašykite, kad kažkas praėjo, reiškia, ir, nu, parašykite, jeigu netingit ir nuomonę apie konceptus mokymų. 20 valandų visgi ten mokymų, ten stiprų, per visas gyvenimo sferas, tiemas, vat irgi, vat kaip kas iš ko susidaro gyvenimo konceptus. O aš tiesiog įdėk tiemą. Taip, aš pasidalinsiu. Tai aš gal ekrane pasidalinu. O, gali parodyti taip, jeigu viskas ok. Galim pažiūrėti kartu, gal kažkokių kils klausimų, ar minčių, ar kažką prisiminsi pats Evgenijau. Jo, galim. Davai taip, parodyk, o aš išimsiu kokią nors, man atrodo, vat pačią, man svarbiausia, vat kažkokią temą. Kur sakau, vat šitą, tai vat reikia žinoti kiekvienam, bus labai įdomu. Tai parodyk, bus įdomu. O jūs, draugai, iš jūsų laikai, pasidalinimai, nu, jeigu jums įdomu, arba jūsų užduokit klausimus, visada klausimai yra skaniausias mano maistas. Visada man smagu jums padėti, patart, nu, jeigu tai padeda tik tai. Taip. O, kaip čia man kažkaip, tu gali padidinti. O, super, dar daug didesnis. Kad, O, gerai. Nu va, pirmas modelis, emocinis, ok, žiūrim. Nu va, čia tik tai, vat, kiek tiemų yra, čia įsivaizduojat, kiek čia... Taip. Ok. Kas yra Evgenijau Jin-Jang suvokimas? Nu, tai čia, ne, čia labai ilgai pasakot, nenoriu, aš įsirinksiu kažkokią svarbesnę. Nes čia, nu, įvesiu, nu, tai sakykime, juoda balta, karšta šalta, šunės moteris. Ne, biškį gražink man. Aš ten mačiau liktai tiemą, žmogiška prigimtis. Jo, čia šitą tiemą labai norėčiau išplėsti. Aš kelsiu ją vačioj stovykloj. Prigimtis, matot, ten šiek tiek... Galbūt čia blogas toks parašymas, nes prigimtis, jeigu taip darvinizmo teorija, nu tai kokia prigimtis, ne, valgyt, daugytis ten ir taip toliau, ne, funkcionuoti. Čiagi ne tai. Čia tada reikia ne žmogaus, o sakykime, sielos prigimtis arba ten misija, o čia įdomu. Vat stovyklą norėsiu kelt, nes su savim padirbsiu. Ok, toliau. Nu, nematomos lubos, aišku, čia mano tiema, tai čia... Ja, čia, nu, labai, nes mes jas bandom pramušti, nemokam, aš tai, aišku, kuriu technologijas, kaip jas pralaužti.
technologijas, kaip tai padaryti. Darom. Ne kažkokiu medituojant ir lūžiais, jo, lūžiais galvą nori susiskaldyti. Ne. Reikia pardavinėti, žinai, nematomų lūgų skaldimo priemonės, šalmus. Ok, kas aš esu tiema? Nu, vat čia iki konceptuose. Nu, konceptus, o dabar kaip aš pasakosiu, aš nuo to pradėsiu. Ok. Mhm. Nu, čia daug, aišku, tų temų. Nu, vat, išpildytos svajonės irgi. Jo, kodėl mes bijome, ne? Nes mes bijome, ką, kad, nu, tada atrodo, kad nebeliks energijos. Nu, žinot, kaip geriau svajoti apie naują automobilį 10 metų ir maloniai taip jaustis, negu įsigyti, tada... Na, čia irgi labai tokia opija, nes ypač dabargi visi mėgsta ir daiktus keliauti, keliauti, maistukas ten skanų valgyti. RAF metodas, oi, čia gyvenimo nerealus dalykas. Rezultatas, analizė, veiksmas. Žodžiu, čia tiek tiemų čia. Ir čia įsivaizduokit, mes savaitę, nu, 5 dienas, po 2 valandas, 2 kartus po 2 valandas. Mes jau taip dirbam. 20 valandų ir viskas skirtas dėmesys jums individualiai, nu, privačiai, nes labai fainai. Tai va, tai kas norite, aš dar... pasiūlymą įdedam, ne? Taip, tai čia dar tiesiog noriu parodyti, kad yra bendras aprašymas, kokius įgūdžius įgysite kurse, kokios kompetencijos ūkdomos, tai ojojoj, daug viską daug. Rimtas dalykas. Taip. Rimtas. Nu, tai kurta, tai metų metai patirtis ir taip, taip. Tai tu įdėk pasiūlymą, draugai, jeigu kas norite, negalit vykti į stovyklą. Nu, pavyzdžiui, negalit vykti. Ja? Tai va, prašau, jūs galite įsigyti ja, konceptus, nors šioje stovykloje. Nu, nebus konceptus mokymai, bet tiesiog, o tai, jūs sakot, negaliu. O noriu žinių, noriu pokyčio. Prašau, įsigykite, jokių problemų. Pajungsim į mokymų sistemą, žiūrėsite patogių laikų. Plius, jūs gaunate dovaną. 30 mano minučių asmeninės ir aš galėsiu atsakyti visus jūsų klausimus. Nu, kokios galėsiu. Be abejo. Tai kad čiupkit, pasiūlymas, manau, geras. Tęsti, žiūrėk, dabar aš tada perinu per konceptą, visgi duosiu instrumentus kažkokius. Ne, nu, ne taip, aišku, aš negaliu taip plačiai duoti. Nu, tai čia 20 valandų, aš negaliu mes čia jau. Ir taip, aš jau 10 minučių tik liko. Tai aš pasakysiu, draugai, rašykitės. Astio, tu irgi užrašyk gerai, nu, užrašyk taip, surašyk, pasakai, pasakysiu viskas, paspausk, kad pakyptų, kad nes kažką žiūrės šitą video ir galės, ne, vėliau pamatyti. Tai aš sakysiu, tu prašyk pas savę, po to visą sąrašiuką, jis nedidelis, trumpas. Taigi, gyvenimo konceptas jūs turite žiūrėti kaip į tokį apskritimą, kaip ratą aplink save. Jūs turite taip suprasti, nes, nu, yra tai, nu, nes gyvenimo strategija tai yra toks kelias, ir kuriame jūs, nu, turite kažkokiu tam tikrų. Jo, metodikų, technikų, jo, aš jau nesikartosiu, ne, ir jūs tą naudojate. Ir va toks judat. Konceptas tai yra kaip aplinka. Kas centrinė figūra? Aš. Kiti tam pradeda nuo svajonių, nuo tikslų. Tai yra, nu, visiška nesąmonė. Koks jūs esate, tai ir priklauso kelias, kuriuo jūs pasieksit visus savo tikslus ir svajonius. Nuo to, koks esate, reiškia, pirmiausio koncepto pirmas, tai yra aš. Ir čia yra, aš atradau savo nesenai. Jūs sužinosite, kad ateis, kas ateis į 4 dienas, sužinosite. Aš numerologiją atradau nesenai savo. Jo, nes astrologija mane nekaip nekabino, o čia atradau nesenai. Ne, tarkim, kad dar kažką apie save ten suprasti. Ne, vat kažką, jo, yra daug, daug visokių. Tai čia apie 4 dieną papasakosiu, gal plačiau. Ir bus specialistų, tai bus linksma, bet čia, nu, kitą mėnesį. Taigi, todėl turit ieškoti visų įmanomų būdų suprasti save. Kuo jūs daugiau save suprasite, tuo didesnis jūsų potencialas, didesnis jūsų talentas. Todėl antras yra talentas. Pirmas esu aš, antras yra talentas. Kas man geriausia gaunasi? Ko aš negaliu nedaryti? Antras. Toliau, trečias. Kokią poziciją aš noriu žimti šiame pasaulyje, šioje žemėje. Čia yra konceptas. Tai kažkiek arti realizacijos profesijos, arti, bet visgi kokia pozicija yra mano. Nu, pavyzdys, tai jeigu jūs, nu, vyras, tai jūs tėtis, sakykime, vaikam, ne, ar ten vyras žmonos, ar sunus mamos, jis pavyzdys, bet čia plačiai.
Nes tai pamatas, ant ko jūs stovėsite. Ir ko jūs aiškiau tą suvoksite, ko jūs griežčiau tuo laikysitės, neribodami save griežčiau, bet griežčiau į save žiūrėdami, į save analizuodami, pritaikydami save čia. Dar kartą, aš, čia, sako, aš, nu, manau, kokiu po 5 metų mano aš jau būsiu įsiaiškinęs. Maždaug taip man užtruks, aš matau. Aš jau ne, nu, viskas. Viskas ok, čia pamokos, kad bus viskas, bet man su savimi bus viskas aišku. Tiesiog man bus aišku. Kol kas dar yra ką veikti. Ačiū Dievui, kad netiek daug liko. Nes kiti gyvena, visą gyvenimą nežino. Tiesiog tai yra labai keista, kai gali įsiaiškinti. Antras tai yra talentai. Na, talentai tai reiškia, nu, jūs jaučiate, kad nu, jums tai ganosi. Nu, tiesiog, kodėl tu nesupranti šitą darbą? Tai va, paimt, padaryk, ne? Jūs visi turit. Visi turit. Su talentais irgi dirbama, šlifuojama, galandama, ne, suprantat, ne, kad būtų lazeris. Talentai, o ne, ir tą moku, ir tą moku. Trečias, jūsų pozicija. Bet žiūrėkite, tą poziciją, kurį žimsit, bet ne Napoleono būdais. Užkariausiam arba įsivelsim mūšį, ten žiūrėsim, kas gausis. Ne, ne, ne. Jūs jau dabar jau tokia turit. Jeigu jums kem plus, jūs jau ją turit. Jinai jau aiškyja. Jo, ir jinai labai arti talento. Nes ką jūs daro, tokia jūsų pozicija. Kam talentas, tokia jūs esat. Lyderis, lyderis. Komandos narys, komandos. Projektai ten. Nu, kas tik norit. Nesvarbu. Ir ketvirtas, dėl ko jūs čia? Nu, paprasčiausia, tai yra vienoje knygoje, taip pauna, sako. Pakėlė akis, pažiūrėjo, sako, kokiu tikslu gimė. Ir sako, aš taip nutilau. Tai vat, ketvirtas, dėl ko jūs čia? Čia reikia atsakyti savo. Egoistiškai. Nu, sakykime, kas man iš to? Nu, kas man iš to, kad aš čia? Bet tik tai, kai atsakysite pirmus tris. Nu, kažkokiam lygmenį. Nu, kažkokiam. Nepradėkit nuo ketvirto. Nes jeigu užplūs, jeigu viską uždengs ir sakysit, man čia to ir to, ašgi toks, ir bus chaosas, nieko nesuprasit. Tai yra visada paskutinis, visada pradėt. Nuo pirmo einat iki ketvirto. Nuo pirmo iki ketvirto. Ir taip kylat. Suprantat? Kylat kaip, nu, kas buvo mokymuose, spiralinis augimas, nu, tai va šitie taškai stovi, čia, nes čia tik jūs lėčia, ne, ir tiesiog jūs kylate, va taip, tai reiškia, aš, talentai, pozicija mano, kas man iš to, ne, dėl ko čia aš. Visas tai ir yra gyvenimo konceptas išgrynintas už šitom keturiom tokiam tiezėm. Dabar ką su to daryti, va čia ir prasideda mokslai. Nu, suprantat, aš noriu pilotuoti Boeingą, lėktuvą. Ok, šaunuolis, ir dabar prasideda mokymai, suprantat? Aš žmogus nesupranta, kad jis lėktuvas, jis nesupranta, kad jis turi skrysti. Nu, suprantat, žiūrėkit, aš Boeingas, suprantat, ne? Talentas skrysti, trečias, pozicija kokia Boeingo, keleivių vežiojimas, ir kas jam iš to? Nu, Boeingas negyvas daiktas, bet iš esmės viskas šią žemę turi misiją. Jo, ir kas jam iš to? Nu, tai sakykime ten, nežinau, metalo karma, tai nežinau, kas nors. Nu, surado tik tokį pavyzdį. Žmogusgi gali turėti savo kažką iš to, turėti, jis privalo turėti, jis turi prisipildyti to, ko jis nori, trokšta, tai tokie mainai, toks injan, tai veikia pas mus. Štai jums, o toks, minimalus, o, astiu, ačiū jo, kad parašiai. Taip. Vat, jeigu jūs tą dirbsit, jeigu jums lengvai seksis, aš žiūrėjau, džiaugiuosi, jeigu sunkiai, prašau, yra mokymai. Ir nepamirškite, kad yra 30 minučių mano asmeninė konsultacija su jumis, tai jeigu net kažkur tai Lietuvoj, būsiu galim ir kavos išgerti, jokių problemų. Dovana 500 eurų vertės. Tikrai tai bus verta. Aistiu, aš tai palieku, lėkiu, žinok, nes man jau laukia. Gerai? Gerai, Evgenijau, ačiū tau labai, aš dar paleisiu tokį video pasižiūrėti žmonėm ant pabaigos, tai ačiū labai už tavo. Parašykite, draugai, kas o, tikrai būtų įdomu sužinoti apie konceptus mokymus. Parašykite, įdomu. Tai Astiu, ačiū tau, ačiū draugai, tikiuosi pravertė šiandien, manau, kad tikrai giliai panėriau, pačiam tikrai buvo svarbu ir tikrai tai permaišiau.
tai verta to. Ačiū Jums, gero vakaro visiems. Iki. Ačiū tau, Evgenijau. Taigi, draugai, ačiū Evgenijui dar kartą. Noriu Jums parodyti trumpą video pabaigai. Tai buvo tiesiog čia toks senas įrašas. Jisai buvo po Evgenijos mokymų šių pristatymo. Koncertus mokymai vyko stovykloje Turkijoje. Tai dalyvavo žmonės ten gyvai. Dabar turime galimybę pasižiūrėti šių mokymų įrašus. Tai kaip pasikartosiu dar kartą, pačioj matote, visi, kas įsigys šios mokymus, turime atribotą laiką keletą dienų, gausite dar priedo Evgenijaus konsultaciją, galėsite su juo asmeniškai pabendrauti ir išgryninti tikslus. Valanda su Evgenijum kainuoja 1000 eurų, tai 500 eurų vertės konsultacija jums, visiems, kas įsigys šios mokymus. Jeigu negalite dalyvauti mokymuose, jeigu tiksliau ne taip pasakiau, jeigu galite dalyvauti ir vykti gyvai, labai kviečiame į stovyklą, kuri vyks Madeiros saloje kovo 4-11 dienomis. Tai komentaruose rasite nuorodą, užpildykit formą arba tiesiog mums parašykit ir susisieksim, viską detaliau papasakosim. Liko vos savaitę laiko. Skrydžių kainos pastoviai kinta, tai nieko nelaukit. Kaip ir minėjau, yra galimybė įsigyti šią kelionę ir išsimokėtinį kelionių agentūrą organizuoja ir tokį dalyką. Tai ačiū labai visiems, kas buvo ir palieku jūsų video ir Evgenijų apie konceptus. Sveiki visi, kas žiūri šį video. Truputį pertrauką nuo visų darbų ir pas mus Evgenijus ofisai iš mokyklos. Kažkur čia vaikštinėja, tad aš noriu pasinaudoti galimybę ir... O. Ir paklausti, Evgenijau, vakar kaip tik buvo pristatymas, 60 žmonių pristatė konceptus mokymus. Tai, žaidžiu dar golfą. A, įdėsiu video tą, įmontuosi. Jo, čia lasda netinkama. Taip, kad būtų. Tai netinkama. Tiesiog norėjau paklausti, kol paruošim tą pilną pristatymo vaizdo įrašą, gali trumpai pasakyti, kas yra konceptus, kodėl tu jį sukūrė ir kam, svarbiausia, kam jiems tinka? Kam tinka šitie mokymai? Kiem žmonėm? Nu, aš pasakoju, reikiu vakar atėti, draugai. Naudokitės tom, kad aš kartą per mėnesį būnu gyvai kažką vedu, stebėkit mano veiklą. Bet aš manau, pirmas tai tinka tiem žmonėm, kurie stebė mane senai ir nepradeda mokintis. Tai yra nepasirenka investuoti pinigus į save. O, tarp kitko, dabar yra greit kalėdos, tai rūpinkitės ne tik tai savimi ar artimai žmonėmis, nes jūs gertimas jums pats savo arčiausias ir investuokite į save. Bet tie žmonės, kurie stebi mane, patinka mano vertybės, idėjos, mano progresas, mano gyvenimas, tai ką aš darau, ką skleidžiu, ir dar nepasiryžot arba neapsisprendėt, kokiu mokymu norit, tai konceptus mokymai, būtent pavadinimas, dar, kad tai yra gyvenimo konceptas. Tai yra, aš kalbu apie visas sferas, tam tikrą tokį laiką, kuris praeina, tai visas gyvenimo sferos santykius, savijugdą, psichologiją, verslą, pinigus. Praeinat ir tada jūs galite įsiaiškinti, kur pas jūs sunkiausia, ko jūs nesuprantat, nežinot, arba ką jūs norite pagerinti. Ir tada jūs galite jau pradėti mokintis. Nebūtinai pas mane, nes aš visą stengiuosi padėti jums, nu, nežinau, plačiai. Todėl tiem, kas mane žiūri ir negali pasiryšti, konceptus mokymai būtiniai. Taip pat tam, kuris lavina save mokinasi, bet nesugeba išgauti to balanso. Tai jis daugiau savigdą nueina, tai jis daugiau verslų užsiema, ar karjerą, ar santykį, ar vaikais. Kad subalansuoti save praeina, nes ten apie viską kalbu, kas svarbiausia gyvenime. Ir tikriausiai dar tiem, kurie nori padėti kitiems. Kas yra padėti kitiems? Nes nu, mes visi iš tikrųjų žmonės ir mes linkime ne tik tai savo gerą, bet ir norime iš tikrųjų padėti artimiems. Mes matome jų problemos, o jie patys dažnai jų nemato. Ir tie mokymai gali būti iš tikrųjų puikiai dovana, labai gerai, kad čia ta video rašiniai spontanišką tokį, kad dabar prie kalėdų stalo galite priklijuoti kuponą, čekį, arba net kokią knygą, padarysim irgi jums dovaną, kokią knygą, pavyzdžiui, ne, padavanosiu dar. Ir kad tai būtų mokymai jūsų artimiems, kad jie galėtų paklausyti, išanalizuoti savo gyvenimą ir iš tikrųjų jį pagerinti. Va, prašau, Virginiu, tenkina toks atsakymas. Ačiū. Good. Naudokitės, ateikite į konceptus. Turbūt apačioj bus kur nors, ne registracija. Nelaukit, naudokitės. Ačiū, iki.